Labas draugai, su jumis Evgenijus Širniš ir šis video apie gyvenimo strategiją. Labai taip garsiai skamba, bet visgi aš esu asmeninio efektyvumo treneris, savigdos treneris, lektorius, rašytojas ir kas tik nesu. Bet visgi mano gyvenimas susietas su jūsų rezultatais, su jūsų progresu, su jūsų naujesniom versijom savęs. Nes kiekvienas iš mūsų nori būti naujesnė versija savęs, tai yra geresnė versija savęs. Ir tai svarbu, tai aš moku daryti, tai aš darau jau paskutinius 5 metus. Šiandien noriu pasakyti jums 4 žingsnius, kaip mes visi žmonės vienodai vystomės. Tos vystimosi stadijos, kaip progresuoti, kokia strategija yra ir kas būna, jeigu mes nesilaikom tos strategijos. Todėl, manau, pirmin, visą informaciją apie mane galėsit sužinoti po video, nuėję mano puslapį, paskaitę mano biografiją, mano istoriją. Taip pat matote labai daug, dešimtimis tūkstančių yra sekėjų, prenumeratorių, tai yra aktyvi bendruomenė, aktyvus jų žmonės, kurie žiūri tai, ką aš rašinėjau, tai, ką aš rašau, tai, ką aš mokinu, keičiatės, mokinotės, aš tau labai dėkingas jums ir ačiū jums, nes be jūsų nebūtų manęs. Pirma, ką aš noriu pasakyti, tai yra visgi mano darbas, mano tai, ką aš darau, mano ta misija yra dėka jūsų. Ką tai reiškia? Tai ne aš susigalvojau, kad tai būtų geras produktas. Aš kuriu visus mokymus dėka jūsų, tai yra dėka jūsų, nepykit, problemų, situacijų, norų, svajonių, jūsų tikslų. Tai yra aš kuriu strategijas. Ne šiaip pasakau, kad yra kaip yra, ne šiaip yra moteris tokios, vyrai tokie, verslas sudėtinga daryti, ne. Aš sakau, ką daryti. Todėl visi šie kursai, kur aš paminėsiu, kurie dabar pavirto institutą, universitetą, tai yra dėka jūsų, nes to reikėjo jums ir aš sukūriau. Nes aš reaguoju į pasaulį, į jo problemas ir atiduodu tai, ką moku geriausiai. Taigi, kada prasideda mūsų progresas? Kada? Kada mes pradedam kažkur eiti? Bet pirmas taškas. Ar galim mes kur nors nueiti, jeigu mes bijom, nepasitikėm, trūksta ryšto drąsos? Nėra energijos. Tai yra pas mus problemos su emociniu intelektu, kai dabar priimta sakyti. Aš vadinu tai vidinė energija, vidinės emocijos jausmai. Tai yra jūsų kūnas toks pat. Jūs esat kokia esat, bet per dieną jūs galite 10 kartų būti skirtingose emocijose. Laimingi, linksmi, juoktis, liūdėti, verti. Per vieną dieną gali visą spektrą vidinių emocijų išjausti. Dabar, ar galime tą kontroliuoti valdyti? Taip, aš sukūriau tą metodus, kaip įvaldyti savo vidinį pasaulį. Taigi, pirmas žingsnis tai yra emocijos, jo, sakykime, emocinis intelektas, sakykime taip. Taigi, kol aš nesusitvarkau su savo vidinio baimėm, nepasitikėjimu ir taip toliau, aš negaliu judėti į priekį. Sekantis žingsnis tai yra aš. Aš vadinu aš, tai yra savigdos ABC, mano galingiausias kursas, 3 mėnesių kursas, bet tai yra pažinimas savęs. Kas aš? Mes save pažįstam, sakysim, nu, vat mano vyras aš lyties, tėvelis, mamytė, studentas, darbuotojas, bet taigi čia nieko nereiškia. Čia yra tiesiog statusas. Tai yra socialus statusas, ką tai mano, kaip tai pavadino žmonės. Bet esminis dalykas, kas aš, kas yra mano talentas, ką aš sugebu, kas mane padaro laimingu, ką man daryti, ką aš turėčiau žinoti, ką man daryti, kad aš galėčiau progresuoti, kaip man pasiekti savo tikslų, kaip mane savęs šiame gyvenime pritaikyti, kur mano geriausia vieta, kur man geriausia gyvenime, kokią aplinką mane turi supti, kaip pritraukti žmonės į savo gyvenimą, dėka žmonių gimės, čia esame laimingi realizuoti. Visas tas pasimetimas atvedė mūsų visuomenė prie dabar be galo daug kursų, knygų, mokymų, kaip atras save, kaip atras savo pašaukimą. Tai yra problema. Ir kai nesupranti savęs, kaip tu gali būti laimingas, kai tu nežinai. Jeigu aš manysiu, kad aš ne vyras, o moteris, ir ieškosiu vyro, tai nebūsiu aš laimingas, jeigu aš vyras esu. Ir aš galvoju, kas man yra. Arba aš esu, noriu realizuoti save, arba dirbti tokį darbą, kuris man atrodo aš turėčiau, bet iš tikrųjų man netinka, gal aš meniškas. Arba kaip tik aš esu karjeristas, arba aš verslininkas. Ten aš duodu 12 testų, savęs pažinimo testų, autorinių testų, kuriuos pats sukūriau, dėka taip pat žmonių, kurie ateina pas mane. Taigi, aš. Čia irgi mokymai. Čia yra 8 pamokos.
Čia yra 3 mėnesiai. Sekantis žingsnis, kas yra santykiai. Kas yra santykiai? Santykiai tai plačiai prasme. Tai ne vyras, žmona, vaikai. Tai yra santykiai su žmonėmis, su aplinka. Ką tai reiškia? Jeigu mes nemokame suprasti žmonių, jūs neatpažįstam, neidentifikuojam jų psichotipą, jų poreikių, nemylim juos, kaip aš vadinu, o mylėti tai reikia suprasti žmogų. Ar mes galim turėti gerą ryšį, gerą šeimą, nuostabius santykius, ar mes nekonfliktuosim, ar mes sukursim gerą komandą, ar mes gerai sutarsime su kolegomis? Ne, nes mes nesuprantam. Turbūt sekantis žingsnis, kai jūs supratot save, dabar laikas supras kitus. Ir kitus supras galima tik po to, kai supratot save, nes jeigu nepaklaus, kas tu, aš nežinau. O kai aš žinau, kas aš, tai faktas, aš rasiu savo žmonės, savo moterį, savo vyrą, savo darbą. Taigi, santykiai yra viskas, ko mums reikia šiame gyvenime, kad būtų laimingas. Kodėl? Net jeigu jūs pardavinėjat daiktus, pardavinėjat flomasterį, pavadinti taip galima, ne? Jūsgi parduodat žmogų ir tas žmogus bus laimingas nuo šio arba nelaimingas. Tai reiškia, vėlgi tai yra santykis. Nepasislėpsit tuos produkto, nepasislėpsit, sakysit, aš pardavinėjau tik tai tušinukus, neišėjus. Taigi, santykiai yra labai svarbu. Kai jūs įsiaiškinat su santykiais, jūs suprantat, kokie žmonės dabar, kas jums beliko, koks sekantis žingsnis? Realizuoti savo potencialą. Tai jau, aš kaip vadinu, versas ABC, bet yra karjera, versas, realizacija, jau tas rezultatas iš gyvenimo į pasaulį. Ką aš šiame pasaulyje darysiu, ką aš veiksiu, ką aš jam duosiu ir ką aš užsidirbsiu savo atgal. Taigi tai yra verslas ABC. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad atėjo laikas realizuoti savo potencialą. Kai aš suprantu, kas aš moku kurti komandą, aš moku suprasti savo ten, klientus, artimus, aš esu tas žmogus, su kuriuo nori būti kiti žmonės. Aš tada galiu pakeisti pasaulį, aš galiu užsidirbti, kurti, daryti, statyti. Dabar, draugai, pagalvojam, ar galima ką nors iš čia išbraukti? Emocinį intelektą, aš savijugdą. Santykius, jeigu įsivaizduokite santykius, jūs nesuprantat žmonių. Ar jūs sukursite gerą komandą, ar jūs gerai sutarsite darbę, ar jūs sugebėsite pasiekti bet kokį rezultatą gyvenime. Jeigu jūs nesuprantat žmonių, jie visi kvaili, idiotai, niekšai, melagiai, veidmainiai ir taip toliau. Neišėjus. Gerai, paimam aš, jūs nesuprantat savęs. Jūs nežinot kas. Ar jūs galite kažką pasiekti, jūs nežinot, jūs bandot pataikyti kažką darbovietį, užimti kažką tai vietą, bet vis nepavyksta ten nieko. Bandot kurti verslą, bet galbūt verslas iš tikrųjų ne jums, ne jūsų psichotipui. Jūs žlungat jūs. Tai yra nesupratimas savęs. Jeigu jūs emocinį intelektą ištrauksite, iš vis niekur nenueisit. Pastoje bus baimės, nepasitikėjimas, atidėjimas sprendimų, svajonės taip ir liks svajonėm, kurias neįgyvendinsit. Jeigu jūs visą tai nepraeinat, niekur nenueisit. Ir galite parašyti komentarus apačioje, kad ne, Evgenijau, galima, čia nebūtina. Tai būtina. Tai yra vienintelė strategija, kuri pasiteisino. Sakau, dar kartą, aš nesusigalvojau. Per mano gyvenimą praėjo 10 000 žmonių su savo likimais, savo gyvenimais ir aš dėka tų žmonių sukuriu visus kursus. Jie yra realūs, faktiniai ir duodantis tiesiog mega rezultatus. Kodėl? Nes taip mes augom, taip mes evoliucionuojam kaip asmenybės, kaip žmonės. Todėl, draugai, galite daryti pas mane mokytis, nebūtinai. Šis video būtų duoti jums, video tikslas duoti strategiją, kaip mums vystytis, kaip mums progresuoti, kaip mums nueiti ten, kur mes norim. Naudokitės šito instrumentu. Jeigu norite, palikite apačioje savo paštą, parašykite komentarą. Pasidalinkit šio video, jeigu manote, kad jisai pravers jūsų aplinkiniam. Taip pat prašau, ateikit pas mane mokintis, visą informaciją gali sužinoti apačioje. Parašykite žodį noriu, su jumis susisieks mano komanda. Naudokite šio instrumentu, judėkite į priekį, siekite daugiau. Jūs galite, aš tai žinau. Ačiū, su jumis buvo Evgenijus ir iki.